BetSafe – pagrindinis Lietuvos krepšinio federacijos ir nacionalinės vyrų rinktinės rėmėjas. Hola! Planuoju su BMW skersas padėti. Labas rytas. Varo pakrautas, kiem šeštas pakrautas. Viskas paruošta, viskas lekiam į Kuršėnus. Taip kad susimatome Kuršėnus. Good morning, turim rytą, jau yra 7:30, mūsų automobilis degalinėje, papildytas kūro. Papildytas ir kūro atsargom, kolegos pasipildo kavos, važiuojam į trasą ir tada einam į briefingą, statomės palapinę, ruošiamės, puošiamės ir prasidės treniruotis. Jau užsiregistravau, gavau savo startinį numeriuką. Langai valosi, mašina renkasi, palapinė statusi, viskas darosi. Čia va naujas komandos narys. Sveiki. Atrubūt ruošiamės. Tai vairuotojų briefingas ir susimatysim briefingą. Paskutinės varžybos Dliptiškėse šiemet. Bet šiandien liūdna nebus, nes jūs vėl bandysite patūsinti pro atlasoje. Praeitų metų renginio aš stengiuosi neprisiminti, nes jis vis dar man kartais košmaruose išlenda. Kaip matėt, yra dvi treniruočių grupės, jūsų turėtų būti apie 40, tai reiškia po 20 mašinų. Stebėkit timetable, stebėkit, kas įkrenta į sportitį. Šiandien mes turime trijų teisėjų komisiją. Tai yra Mantas Kulvinskas. Raivis Graudins iš Žemaitijos ir Antis Dybulis, kuris vis dar bando prisitinti prie Semipro lygos, nors jau daug metų ten nebe. Šitie žmonės jau, kaip mačiau, prigalvojo jum naujų klipų. Tai kadangi jie prigalvojo naujų klipų, tai teisim tiek kokio, ne? Tai reiškia, saisim prasėti viską nuo A iki Z. Aš vėl tik tai dienos pabaigą trasą suprasiu. Nu, bet suprasi. Tai dabar nuo galo praeidom, tai aš į tą pusę jau nuvažiuosiu. Pasišildai, užvažiuoji į viršų pirmas dešiniai, gaunat startą, turit respect zoną per pirmą posūkį. Ne, kairiškai buvo. Žodžiu, kol kas dar neaišku, čia varžybos vyks, tai po to papasakosim. Kaip sakant, reikia pradžiui darbus pasidaryti, o tada galima bus važiuoti driftinti. Šiuo metu niekur kitur, o auto.lt žiūrinėjusi skelbimus, ko čia galima gero nusipirkti. Ir čia galima nusipirkti ratų, čia galima nusipirkti ratų ir su padangom, ar net valstybinių numerių. O bulka kaip mūsų, o mūsų bulka, šiandien aukcionas baigėsi. Šiaip iš tikrųjų va prašyta, laimėkite iš karto. Galima padaryti, pirkti dabar su mūsų parduodamas automobilis. Tai žodžiu, nusižiūrėjau keletą tokių įdomesnių dalykėlių. Motociklą, štai tokį, žiūri, nieks už jį nestato. Techas dar mėnesį gerą galioja. Aprašymą pasiskaičiau, kad labai gražiai skamba. Ir va dar to jo čikė radau. Irgi nelabai kas stato. Šiaip iš tikrųjų dabar yra tas momentas, kai galima automobilius labai gerom kainom nusipirkti. Tai jeigu dar neradote savo išsvajotojo automobilio, tai bėkite į auto.lt, darykit statymus ir galbūt jums pavyks gauti automobilį už daug geresnį kainą nei rinkos. O ką, mes lekiam toliau į driftą. Aš pasiruošęs, viskas paruošta irgi. Ir prasidėjo pirmasis treniruotės, važiuoju antroje grupėje. Grupėje už pusvalandžio startuojam ir gazuosim. Trasa iš tikrųjų yra žiauri sudėtinga, labai techniška, reikalauja daug pastangų, bet, sakykim, tuo pačiu tai ir yra labai įdomu. Važiuosim, prasivažiuosim, pasižiūrėsim. Pirmą kartą važiuosiu šioje trasoje, bet įdomu. Labas rytas, vyksta judesys. Bandau storiukai kelt. Vienas yra minusas. Visą laiką, kur vyksta driftas, dažniausiai būna prastas ryšys. Ir komunikuoti būna labai sunku. Tai ant galniuko galbūt įsidės storiukas. Aš eisiu, bandysiu Ignui padėti. Nežinau, kaip man gausis. Bet ieškosiu tenais biškį labiau turinčių žmonių patirties. O, įsidėjo storis. Jėga. Čia, aš ramus. Varau dirbt. Paulius nusirašė. Nieko rimta. Kontaktų šiandien tikrai bus nemažai. Nes turėjo pusė 11 prasidėti važiavimai, o realiai 11 valandą prasidėjo. Tai tuo jį nukrapšto nuo blokų. Ten, matau, Ignas stovi. Už keletos mašino bus jo važiavimas. Nu ką, sekantis važiavimas Igno. Viskas arba nieko. Pirmas važiavimas, tiesinis važiavimas, prasibandė, tai paklausim Igną. Kaip jautiesi po pirmo važiavimo? Labai lengva, labai pripratęs ir visi pripratęs. Viskas lygis, pasikelsim ir bandysim važiuoti.
užsirašė dar vieną mašiną. Sakau, čia šiandien bus vaizdu. O čia tvarko trasą. Tokį vampiriuką. Kieno tik tai nori, bet Paulius, man atrodo, būlį. Kregždės lemputės. Štai šitas posūkis yra pats negailestingiausias. Dūšta gražios mašinos. Bėgo atgal į trasą, treniruoti baigėsi. Man biškį vienas dalykas, kas nepatiko, tai realiai Ignas du važiavimus kaip padarė. Tai man biškį taip, ką žinau, treniruoti tokią. Einam Igno komentaro paklausysim. Du važiavimus tik padarė, ne? Nu, nes labai daug avarijų, nespėjom pagal laiką. Ką išsiaiškinau, kad pas mane yra per trumpas reduktorius ir man neužtenka antros pavaros greičio. Dabar dėsim biškį trumpesnį. Ilgesnį reduktorių ir bandysim važiuoti. Šiuo metu Šarūnas, Ignelis ir Deividas keičia reduktorių. Viskas. Per kur mes iškėlėm? Per virš. Aš turėjau, galiu paleisti. Oi, biški bėda. Tepaliukas, biški bėda. Šar, dėl ko reduktorių keičiat? Ai, neturim ką veikti. Esim gražesnį. Pamiršau net kokį galvas. 30. Dėl ko reduktorių keičiat? Per trumpi bėgiai gaunas. Reikia ilgesnių, tai va, reduktorius. Biški priekį reikėtų dar, labai minimaliai. Reikia paversti, reikia pasukti. Nebetinka reduktoris, ja. Beveik nesiskaito. Ten vyrai dirba, einu žiūriu, Ignas judesi susuko. Aš grįžau iš briefingo kvalifikacijos. Man tie žmonės sakė, iš jų krašto žmonės labai stengiasi, kad pas mus būtų saldi pergalė, tai va gavom kučių laukių. Reikia savo. Tai aš jau žinau, ką vakare veiksim. Aš žinau, kad kol tu važiuosi, nieko neliks. Aš tuo jums kaip nors vienas pabandot. Praėjo pirma treniruočio sesija. Labai daug nepatenkintų žmonių buvo briefinge. Antra grupė realiai gavo po 2-3 važiavimus. Kai pirma grupė suvažiavo 6-7. Realiai aš net mašinas nespėjau atsigaudyti, nei suprasti trasos normaliai. Ir dabar keičiam difą, nes Igor Martynov buvo priejęs prie manęs, sakė, kad biški trūksta man antros pavaros greičio. Tai dabar bandysim įdėti biškį ilgesnį ir bandysim važiuoti. Jau ką, bandysim trečią durt ir žiūrėti, kas bus. Aš einu bandučių ragauti. Pasikeitim difą ir tuoj prasidės antrą treniruotę. Po truputį galima varyti ruoštis ir gazuoti. Žiūrim, kas su mašina bus. Tikiuosi, turėsim daugiau negu du važiavimus, nes trečią valandą kvalus. Kai yra momentas, kad jautiesi, kad tikrai gerai trasoje važiuoju, šį kartą nesijaučiu, kad gerai trasoje važiuoju, bet dabar pakeitė reduktorių, tai galbūt situacija pasikeis ir bus viskas labai gerai. Minus dar viena mašina. Tos padangėlos laksto ir laksto. Eik su savo, dar dvi mašinos. You on my mind a lot. Don't need no time watch. I don't know how I got you in my pocket spot. Yeah, this babe, need you every day. You like my oxygen. Make it seem like the barging them. Got my heart, no barging in. From the bed to the floor to the couch. Might wake the neighbors up. Break you in and break you out. In the end, we're gonna make a child. Deja, Ignas Urbonavičius. Žiebė į betoninius trasos atitvarus ir taip baigė savo treniruočių važiavimą gana skausmingų būdų. Aina, na, nu ką, einu į pytus. Visą gražų pusratį. Vampiris sveikas, jis nežūna. Ir tikrai pareikalauja didelio atidumo ir koncentracijos iš pilotų. O kas čia stovi? Nejauginai keliauja į pardavimą. Ne, jokau, jinai šiaip čia stovi. Ką aš jums norėjau pasakyti, kad apie visus mūsų parduodamus automobilius mes žinom viską. Žinom jų tikrą istoriją ir kas su jais buvo nutikę. Todėl, kad mes juos patikrinom per Car Vertical ir pamatėm, kas su jais iš tikrųjų buvo. Štai čia yra Volkswagen Taurė. Mūsų parduodamas atkeliavęs iš Jungtinių Amerikos valstijų. Ir ką mes matome, kad jisai buvo apgadintas, patirta žala. Ir šią informaciją mes daliname su jumis. Štai taip, nesmarkiai buvo daužtas, buvo taip apgadintas. Ar bėgai vietoj, niekas nešovė. Viskas sutvarkyta, šitas šonas. Viskas stovi tvarkingai, pravaryta technikinė ir automobilis yra parduodamas. Taip kad vat, galite sužinoti daugiau apie mūsų parduodamas automobilis. O jeigu jūs planuosite pirktis automobilį, nepamirškite jo pasitikrinti per Car Vertical ir su nuolaidos kodu UBR gauti 20% nuolaidą į jūsų ataskaitą. O dabar varom toliau driftinti.
Pataisysit? Aš pataisysiu. Turi dalių? Ne. Bet pinigų turi. Ai, tai viską įsprendžia. Tai aš nemanau, kad mes tęsim važiavimą, todėl kad mes iš pakabos detalių nieko neturim. A, čia gali prisirinkti. Jo, bet irpa... Tai dar žiūrint, kas ten išlūž, nes vėl, nu tai zipo dažnai kas turi. Pirmi rimti blokai. Dabar pajuto drifto klasės. Nu čia šiam pusė mašinų negrįš, man atrodo. Palauk, tu pirmas važiavai ar ne? Kažkas iš jūsų. Tadas važiavo pirmas. Aš tau sakiau, dėl Tado man neramu. Tai va, Tado trajektorijos negalima sekt 3 litriui. Negalima. Nes va, kuo baigės. Nepabarsti. Per daug slidų buvo. Nepasirinktas saugus greitis. Nu ką, žinau, tiesiog važiavau. Biškį užmetę. Nes situacija realiai buvo tokia. Pasistačiau. Per daug jaučių slėgio turėjau padanguose. Jokio sukibimo negavau. Pradėjau suktis. Susisukau ir galų paliečiau bloką ir tada priekį jį vožiau ir baigėsi visas filmas. Dabar va kolegos, kaip matau, apsižiūrinėjo, kas yra ir ko reikia. O šitą šakį irgi, ne linko? Yra traukia vėtis. Yra traukia, tikrai daug kas turės dėl šakės ir po, nežinau, pasėtina vieną yra, bet buvo vieną, kad visai. Šiaip nieko baisaus nematau. Nieko baisaus šiaip nematau. Ką tik? Ne, visą važiuoklę. Pusė šita. Lempą iš Signedos paimsim. Šitą pas Aivarą sutvarkysim. Kur čia? Ne. Čia tai buvo. Amortikas nelinko, viskas gerai. Ką tik iš RT komandos gavau galinę traukę, priekį ir po išsukimą traukę sangalius, tai viską. Matau, kad sustabdys kažkas gal netiko, ne? Kai šis? Pusas šis. Nežinau, bet aš ką galiu pasakyti, va tai yra drifto bendruomenė. Bėgiai iš kitų komandų vyrai daro viską, kad tik tai kuo greičiau važiuoti vėl. Mašina padaryta, surinkta. Ką, bandysim dabar tiesinį važiavimą pasidaryti, prasivažiuoti, pasižiūrėti, kaip mašina važiuoja, tada kvalifikacija. Gavau ką tik per raciją pranešimą iš Igno, kad dėja, bet tęsti važiavimų negalim, todėl kad išplyšusi pagalvę ir leidžiant freezą. Šiam savaitgaliui pas mus matyti viskas baigta. Išvažiavom prasistuoti mašinas, paprašiau vieno saugaus važiavimo bandomojo. Bet išvažiavus tik tai tiesiai, pajaučiau, kad kažkas daužosi. Pasirodo, yra nuplyšusi variklio pagalių ir motoras iki kapoto daužosi. Ir to pasikojo, kai nuplyšo motoras nuo pagalių, pratrinė diržas išsiplėtimo bakelį ir dabar dar turim varvantį aušinimą skystą. Nu, vandenį, atsiprašau organizatoriai pas mane. Tai ką, šiandieną tiek? Tu neįsivaizduoji, Elvinai, kaip mes tavęs laukiam šiandien. Aš blembu iš po naktynę, žinai, septintą baigęs. O bailis dabar toks yra. Vakar parašiau į grupę, ar kas turi. Tu parašiai, kad atveši. No. Šiandien visus, kas sutinku, sako, tu aš turėjau, galėjau atvežti. Sako, nu, susitvarkėt, kur dar suportu neturiu. Sako, tu aš jau turėjau, sako, šiandien nuo 7 ryto. Visai nieko, šiaip stiliukas jų mašino. Davai, bandom, važiuojam. Op, vos ranka nenulūžo. O kur pajungimas? Čia pajungimas. Kaip įsidominčio? O kaip jis išsisuka? Čia ne tos pusės? A ne paimėtų žalių? Nusiorins ir taip. Tik tai orint reikės per čia tam. A tada žinai, kokia yra juokinga situacija, kad vakar Tadas Danielius turėjo šitos pačios pusės, bet mes sakom, geriau įdėsim normalų. Ignai, sorry. Kuo daugiau nuotykių, to labiau įdomu. Ignai, ir be stabdžių važiuosi, viskas bus gerai. Tai viskas bus gerai, pasidarysim. Važiuojam. Šarai, čia yra dar kita problema. Jis ne tos pusės. Turim jokauti. Turpinas ne tos pusės paėmė. Tadas Danielius irgi turi kairės pusės, bet man atrodo su varžtu. Aš gal važiuoju, paklausiu, pasižiūrėsiu žodžiu, koks pas jį. Nuotikai tęsiasi. Pažiūrėjau pas Tadą Danielių lygiai tas pats, tai bandysim žiūrėti. Pas Tadą biškai gražesnis. Dabar tai pagalvojau, realiai tai tos pačios, nu, kad ir bloga pusė. Tiesiog neįdėjus norint. Tai jo, dedot. Tarp cilindriuko malką. Šiandien toks jausmas, kad grinai ne mūsų diena ir viskas yra prieš tai, kad suvažiuotume. Gavom pradžių ne tos pusės suportą. Reikėjo žarnas, Auris nuvarė nupirkt žarną, bet pitose greičiau radau žarną, tai jau sudėjom. Sukinėjant žarną, nusisuko stabdžių sujungimo. Nežinau, jungtis tiesiog, štuceris vadinamas. Tokio niekur gau dabar sekmadienį nelabai realu. Auris dar bando į parduotuvę užvažiuoti galbūt gauti ir dabar bandom kažkaip išspręsti šitą klausimą. Mums labai labai stipriai padeda IRT komandos mechanikas Ernestas, tai labai didelis ačiū ir dabar bando vyrai kažką padaryti. Labai tikiuosi, kad pavyks. Prasidėjusios yra treniruotės, truputį pabendrau su Simonu Ivanovu iš Kremzėsio ir labai šiaip iš tikrųjų įdomi trasa, todėl kad pasistatymo vietoje yra kalnelis.
tada kylį į kalną, kur turi pasimti išorėje esantį klipą. Realiai neturi net neprarasti greičio, po to leidysi nuo kalno. Šį kartą trasoje visiškai nėra vidinių klipų, viskas yra išorėje. Tai reiškia, kad nuleidus ratus galinius gauni nulius. Todėl reikia suvažiuoti labai labai atsargiai ir kruopščiai. Mes dar vis laukiam truputį detalių ir važiuosim treniruotis. Kas buvo? Reduktors iškepė. Iškepė? Jaučiu, tifas lūžo arba pusės. Čia toks biškis savotiškas matsūris jau gavosi. Lūžo varštis reduktors, kabo reduktors. Jaučiu, žinai, kas buvo. Biškiai atvieso padangos, kol stovėjom. Gavosi daugiau biškis sukibimo. Ir aš labai šiurkščiai perjungiau pavarą ir... Ten tie du iš priekio normaliai? Nu, lenkiu, man atrodo, bet mokumą. Jeigu gavosi šitą varštį. Žodžiu, situacija. Pirmasis kvalifikacijos važiavimas laukia. Einu ruoštis, puoštis ir važiuojam į startą. Kažkaip susivėliau ir tiek. Norėjau biškiai agresyviau gal parvažiuoti. Parvažiavau, persimetimo per daug gal gazo atleidu, nežinau. Ir tiesiog jau supratau, kad nebetelpau. Ir tada, kada netelpau į antrą klipiną, supratau, kad trečias, ketvirtas man viskas nepasiekėme. Tai tiesiog net nebesistengiau kažko įrodyti, nes ir paleidau bulves. Dar turim antrą važiavimą. Antrą važiavimą galbūt pasistengsiu šiek tiek atidžiau vėl. Nes jaučiu labai gerai suvažiavęs. Pirmas važiavimas iš tikrųjų visą laiką galvoju skamba, kad tokiam žiaplom klaidom buvo prarasti taškai. Laukiam dabar pabaigos ir žinosim, koks rezultatas. Manau, kad bent jau 50 taškų tikrai turėsiu. Jeigu ne, tada nežinau, tada bandysiu kažkur kitur galėjau. Gal kiosi šaškis. Baigėsi kvalifikacija, mašina. Tokia? Antrų važiavimų surinkau 62 taškus, ko pasiekoje atsidūriau 51 vietoje ir dėja į top 32. Nekeliaujam. Keliaujam namo, tai realiai savaitgalis kaip ir baigtas. Savaitgalis, galiu pasakyti, šis buvo labai įdomus ir kupinas iššūkio. Realiai turėjom pirmą rimtesnį blyną ir tokį skaičių ganėtinai rimtą. Teko nemažai komandai paplušėti ir viską sutvarkyti. Didžiulį ačiū norėčiau pasakyti Aros Drift Gustui.
jo komandai, tiksliau, Gusto ir jo komandai, padėjo su dalim, kai turėjom smūgį, avariją. Gustas parūpino dalių, kurių reikėjo, taip pat IRT komandos Egidijus Didžiulis paskolino greitai šakę, vairo traukę ir dar kitokių smulkmenų, kurių reikėjo aplinkui sulūžus. Taip pat padėjo ir Ultra Ride mechanikas, tai irgi tai komandai labai didelis ačiū. Dar kartą įrodo, kad drifto bendruomenė yra vieninga, vos tik kažkas atsitinka, visi pola padeda. Realiai net pats net nesupratau, kaip daug žmonių atsidūrė aplinkų mašiną, mašina pakeltau, vyksta darbai, viskas tam pasilaužosi, darosi. Savaitgalis tikrai turėjo daug iššūkių, bet taip gyventi dar smagiau. Ir kaip visada, nesėkmių nėra, yra tik vertinga patirtis. Tai va, turim dabar patirties, žinom, ką daryti ir ko nedaryti. Savaitgalis baigėsi, tikiuosi patiko. Ačiū visiems, kas atvarėt, ačiū už lauktuvės, kur atnešė iš kepiklėlės. Buvo žiauriai gerai. Ačiū visiems, kas buvot, ačiū visiems, kas atvarėt ir ačiū visom komandom, kurios mum padėjo. Ir didžiausia, aišku, ačiū norėčiau pasakyti savo komandai, kuri šį savaitgalį buvo su manim kartu. Viskas, sudie. Labas rytas, pirmadienį. Ir ką sako pirmadienis po nedidelio krešo? Mašina ant pakelėje, reikia susitvarkyti. Labai sėkmingas smūgis buvo, mašina praktiškai nenukentėjo. Gaila, gal šiek tiek lipduko. Bet lipdukas tai čia mažiausia bėda. Nu, o čia va gal dar truputį patrukinėjo. Bet aš irgi čia manau, kad nebaisi bėda. Va, Ignelis kažką labiau parodyti nori. Va, kur bėda. Va, čia va bėda. Nu, bet nieko, nesutvarkomų dalykų mums nėra. Man Aronas vakar sako, kažkokį mašiną daužto pamatė, sako, norėtum ją sutvarkyti. Norėčiau sutvarkyti ir šitą mašiną. Ir gavom jau netgi šiandien iš karto siuntą iš Signedos. Ir iš Signedos mes gavom posūkių komplektą. Su Signeda labai paprasta įsigyti detalės. Realiai po eismo įvykio Šaras sėdo prie signeda.lt, užėjo į jų internetinį puslapį, padarė užsakymą ir užsakymas jau mūsų garaže. Štai čia turime štai tokius posūkėlius kiem šeštam. Netgi iš karto su lempačka. Opa. Vo. Drifto sezonas eina į pabaigą, liko visai nedaug, jau Ignas ruošėsi, sakė, Matsūris kažkada, man atrodo, rugsėjo gale. Tvarkom, apsitvarkom automobilį, kad nereikėtų klasiškai paskutinę dieną visko daryti, susitvarkom, pasistatom į garažą, stovi ir laukiam pabaigos. Ką, šiai serijai tiek, važiuojam perikupint ir filmuot toliau serijų. Ale, tu matei komplektą iš karto dvylėm pačiu. Nu, geras. Nesu dar taip matęs. Planuoju su BMW skersas padėti. BetSafe – pagrindinis Lietuvos krepšinio federacijos ir nacionalinės vyrų rinktinės remėjas.